Taigi sveiki, sundis ir šiandieną, hebra, aš esu prie žemėlapio, kuris yra šiaip senas. Bet hebra, man atrodo, čia yra paskutinis nesąžininkas žemėlapis, kurio aš esu žaidęs. Tai yra Unfair Nico. Tai yra Unfair Nico, hebra, kas nežinot, Nico, tai yra tas žmogus, kas sukūrė originalų nesąžiningą Minecraftą. Po to buvo toks žmogus, kuris vadinosi The Happy Wheels, kuris sukūrė mapus. Tai va šitas, va, The Happy Wheels, tai aš su juo žaidžiau nesąžiningą TNT, nesąžiningas kalėdas, nesąžiningą halabiną, nesąžiningą parkūrą, man atrodo, nežinau, bet šitas žmogus kūrė daug nesąžiningų mapų, bet kurio atveju, hebra, čia mapas realiai yra skirtas jam, bet šis mapas yra viešas, ir taipogi čia yra paskutinis, kad jie nesąžiningas mapas, kurio aš nesu žaidęs, tai pagalvojau, sužaisim. Ir čia turim kirvį. Turim kirvį, kuris gali greit griauti medį ir čestą. Kas yra po čestu? Nieko. Senai žodžiu, kad nesąžiningus mapus, aš aišku pats esu sukūręs nesąžiningą mapą, tai aš daugiau žinau, kaip jie veikia, čia yra mygtukas. Mygtukai žudo, pst, you will need this later on, take it and press the button. Man reikės, unlock the end, čia yra raktas, okei. Imk ir paspaus, okei, man reikės šito rakto. Ar šitą dalyką žudo? Čia turim speedą labai didelį. Miriau. Ir mano raktas dingo, man taip reikės spaus šitą, numirt, gaut raktą, spaus šitą, tada šitą, tada reikės aiškinti, ką man čia reikia daryti. Akivaizdžiai ne tai. Gal prieš tai kažką darant, aš tiesiog pamandysiu atras kitą būdą, kaip čia reikia pereiti. Galbūt kažkur tai yra čia kažkas tai. Gal aš čia kažką turiu pereiti. Man atrodo radau. Gerai, man atrodo reikia pereiti per galvas. Tikriausiai, žlipti šito. Tada reikėtų pereiti. Gerai, kol kas aš aišku. Palaukit, kažkas negerai. Aš čia peršokt galiu. O, aš galėjau pereiti tiesiog, wow. Aš tiesiog perėjau. Gerai, pirmą žodį, man atrodo, perėjau gana easy. Turim labai spalvotą parkūrą. Bet to čia labai daug galvų to čiuvelio. Labai daug galvų. Ten turim mygtuką, bijau spaust. Turim parkūrą, kuris įtartinai nežudo. Bet man galvos labai daug strėlių. Vanduo yra lava. Vanduo yra lava. Tai man atrodo, reikia bandom šokti ant raudono. Raudono žudo. Negalim šokti ant raudono. Va, aš tam galiu užšokti tiesiog ant mėlyno iš karto. A! Nelabai. Būtų gerai, sugebėčiau pasispirt nuo kito bloko. Gerai, bandom tada labai greitai. Mėlynas nieko nedaro, įtartinai. Man atrodo, dingo baltas, man atrodo. Man atrodo, hebrais dingo. Wow. Baltas dingo, bandom iš karto ant rudo. Čia yra mygtukas. Ar aš galiu kažką kito paspausti? Ką turim dabar? Čia. Turim mygtuką. Kirvio nepasiėmė. Įdomu, kirvis gali geriau šitą dalyką, negali. Pabandom dabar taip, man reikia jau dabar pasiimti ir leverį. Kol kas šiaip aš gana greit progresuoju, nepatikėsit, bet dabar filmuoju tik tai 5 minutės. Ir aš sugebu kol kas gana normaliai, aš vis kirvio nepasiėmėjau. Man atrodo, kad kirvio reikės ten arba šitą medžių, palaukit. Aš galiu ir šitą medį, bet man atrodo, nereikia jo. Teoriškai aš galiu išgriaut chestą ir medį, bet aš radau šitą būdą, kad galiu pereit. Man atrodo, kirvio vis tiek reikės tą medžių, kažkaip nujaučiu, nes nematau, kaip kitaip galima prasigaut pro ten. Gerai, čia reikia kraščiuką. Čia reikia šitą, čia reikia paspausti. Čia neprasikasiu tikriausiai, man atrodo, kad bus reikės čia. Key. Okei. Aš kažkur toliau. Progresas vyksta. Kilimas. Aš net žinojau, kad nužudys, nu come on. Gerai, esu beveik vietoj. Ant kilimo reikia nelipti, turim kažką čia užtat. Turim labai daug čestų. Okei. Žinokit, man iki čia ateitų užtruko žymiai daugiau bandymų negu aš maniau. Ar man verta you found it? Tas tai tiksliai žudo. Kilimai žudo. Čestas žudo. Viską žudo. Gerai, tai ką aš čia darau? Ką aš čia darau po velniais? You found it. Aš paspausiu. Miriau. Tai aišku. Aš čia kažko ieškau, akivaizdžiai. Man atrodo, aš dariau prieš tai čestą. Ta. Ir numiriau. Ten yra tas redstone daitas už često, kuris reaguoja į atidarymą. Ar yra čia daugiau, man reikia žiūrėti, kad aš nepataikyčiau ant tų, kurie žudo, bet man reikia pataikyti, čia kažkoks dar yra vienas, bet šitas galimai nežudo, gal. Aš jau patikrinsim pirmiausia šitos, ar kažką jame galiu rast, ir ar dar čia yra kažkokių tai, kurie žudo ar nežudo. Virštinių žudo, okei. Gerai, čia jau perėti realiai paina iš kokio trečio kartų, iš pirmo dar nepaina, bet gerai, aš mačiau, kad aš man atrodo palaukiu, kažkur viršutinis nužudė, kažkur ten tikriausiai yra. Jo, ten tas irgi yra. Va, tas dalykas, matau, kad yra kažkoks tas dalykas. Ir pabandžiau, žinokit, visus išskyrus, man atrodo, va, nepabandžiau, aš atrodo pabandžiau išskyrus, tas žudo. Jeigu hebra žudo ir tas, reiškia, va, šitą turėtų žudyti palydėje. Jeigu jis irgi žudo, tai reiškia, šitam kambarį nėra tai, ko aš ieškau.
Reikia pamatyti. A jeigu suki. Gerai, irgi žino. Tai nėra tam kambaryti, ko aš ieškau. Gerai, pradžioje tokia buvo lengva atrodė. Dabar aš jau čia hebra su beveik 20 minučių jau iki šiol. 20 minučių aš jau čia esu. Ir aš nesugebu suprast. Gerai, čia koks bus šelfas yra, kažką matau ten. Chest is locked. Oh my gosh, place on birch next to door. Oh my gosh. Po to aš turiu kažkokį kepurę. Tiesiog, manau, aš visą laiką turiu kažkokį kepurę. Aš nežinau, kur aš turiu, bet aš turiu kažkokį kepurę. Padėk ant medžio prie durų. Ar nenumirsiu? Nenumiriau. Progresas. Gerai, rakto prireikė pagaliau. Turim progresą. Ar čia galiu kažkaip per tvorą perlipt, ar galiu kažkaip ant stogo užlipt, ar čia kažkur reikia ant stogo užlipt. Turim dar vieną čestą, žiūrėkit. You shall not pass unless you have this. Na, aš galiu ant stogo užlipt, negaliu ant stogo užlipt. Aš turiu emeraldą. Turiu emeraldą. Ką turim čia? Man reikia, čia yra wooden slab ir concrete powder. Ar man išeis peršokti? Atsigi! Kas čia man daros, aš čia taip čiaudiju. Kelintas vėl išlikė, aš čiaudiju, aš negaliu nes čiaudėt. Čia Vilna, hebra, čia Vilna, wool. Va, matau, šitą vietą yra Vilna. Aišku, man apie ką mums uždengia, bet hebra, šitas raudonas blokas yra Vilna. Šitas dalykas, man atrodo, žudo. Lime concrete, va, man atrodo, nežudo. Yellow, nepalaipa, žudo. Dabar nežinau. Ten yra dvi Vilnos, tai man atrodo, šitą dalykai, man atrodo, čia palauk, šitas nežudo. Supratau, kas čia žudo. Čia yra, palaukit, čia yra laimas, man atrodo, laimas, laimo žudo. Bet, oh my gosh, gerai, čia visgi galvojau, kad bus, sunkiau, bet visgi nebuvo taip sunku, kaip galvojau. Give me an item and I'll let you pass. Kas čia yra? Don't have any items of value, don't worry, I'll let you pass. Primenas arba duot. Aš turiu kai ką, kad perai, turiu pinigų, kad perleistų mane. Nematau kodėl. Gal čia buvo tiesiog kaip patrolinimas, gal net nereikėjo to pinigo, gal pinigas šyrė dabar kaip tik, kad sutriggerint. Ir visgi perit galima be to pinigo, ale be to money. Yra šansas realiai, bet vat nežinau. Reikia dabar su raktu atsidaryti, aš jau čia ir aš jau čia esu gana arti. Tai esmė, čia nėra labai toli, kad nueit, kad po to prieit, bet gerai, reikia ant šito užšokti, po to šitidu, po to pamiršau jau kuris. Čia. Okei, tada šitas. Vis tiek numiriau. Kol kas triggerina mapas, bet ne taip baisiai triggerina, nes nesugeba šiuo perait, kol kas ypač su tuo pinigu dar neaišku, kas ten yra. Ten gal pinigo net nereikia, gal reikia praeit su pinigu toliau. Yra variantas, man reikia dabar to šito paimt, atrodo šito prieš šito nepaimau, šito vat. Ar paimau, neatsimenu. Dabar čia reikia vėl įsiaiškinti, kur aš galiu lipti, kur negaliu lipti. Gerai, čia tai tikrai galiu lipti ant šito pilnos, ant šito dalyko negaliu lipti. Ant šito dalyko galiu lipti, čia yra concrete lime, o čia yra tas dalykas. O, gerai. Jeigu aš praeisiu nesumokėjęs. Free. Vis tiek mirštu. Ar aš sumoku, ar aš nesumoku, aš vis tiek mirštu. Man prieš tai reikia paspausti šitą. Ojojoj, hebra, aš vis tiek mirštu, man, aš vis išmetu televeriją. Galim padaryti trečią variantą. Sumokėt ir eit pro nemokamas duris. Čia kol kas labiausiai stupid dalykas, bet ten tikriausiai yra apėjimas. Bet aš vis dar galiu pamatyti, kadangi tikriausiai... Čia nėra realiai labai sunku ateiti iki ten. Tačiau čia tikrai nėra sunku dabar jau. A jeigu aš pasiūsiu dešinį klavišą, dar nepagalvoju, dešinį klavišas gali būt. Jeigu dar gerai. Gal galiu apeit. Aš čia pašokti galiu niekur visiškai. Ant to matro žlipti nenoriu aš. Čia pašokt galiu irgi visiškai niekaip. Jeigu aš įmesiu, bet eisiu pro kitą. Esu beveik įsitikinęs, kad tai neveiks, man atrodo, tokia sistema nelabai yra biškai padaryti galima, bet... Arba čia gal žudo blokai, gal čia tiesiog reikia prabėgti, gal čia yra koks timeris. Ne. Kažkas suveikė, arba prabėgti reikia, arba reikia mesti po to praeiti. O čia yra du posūkiai, kurie veda visiškai niekur. Čia kažkuris bus ghost blokas, man atrodo. Hebertas yra ghost blokas, man atrodo, tas dalykas, jisai dinginėja. Ant pačio galo pasitraukia blokas. Gerai, vėl namas. Esu vėl čia, reikia vėl nepamiršti pinigo. Aš kažkaip dabar nežinau, ar čia aš dėl to, kad praėjau, ar dėl to, kad prabėgau, vat nežinau. Bus vien iš tų dviejų. Bet dabar nelabai noriu vėl manyti, tikriausiai aš vėl įmesiu ir prabėgsiu, nes nežinau, kuris iš tų dalykų suveikė, bet vien iš jų aišku suveikė. Ir... Palaukit, man dabar čia dar galiu būti, bet... Čia palaukit, irgi galiu atrobūti, čia galiu būti, bet negaliu užlipti ant to. Gerai, tai aš įmečiau. Arba tas prieš... Gal tu prieš šaltą tiesiog reikia neužlipti. Pabandom. Gerai, nebėgsiu. Jop, tiesiog reikia neužlipti ant to prieš ir plaito ir vis tiek reikia praeiti pro čia. Ir dabar į kurią pusę pajudėtas lygas neatsimenu. Man atrodo, kad vienu į kairę, bet dabar nesu garantuotas. Galim pabandyti realiai, bet man atrodo, kad spėjo vieną į tą pusę. Aha! Esam gale. Gal. Labai abejoju.
čia man kažkas yra super duper ne to. Ar aš galiu užlipti kažkur tai, kažką kito paspausti, kažką kito pamatyti. Ženklą paspaust, galiu finish the map. O, before I'm done with you, I have... Gerai, kol prieš tai jau baigiau. Čia aš pavaukau, jie man užudė, kad jau suvėlė, bet kol pabaigėm, aš turiu vieną klausimą. Ar tu esi Nico the Pro? Ne, nesu aš Nico the Pro. Wow, I'm in shock, I thought you might try to lie. Ne, aš nemelabau. Aš nesu Nico the Pro. Štai viskas, tu laimėjai. Ačiū žydėjai. Gerai, mepas ir ten buvo labai lengvas. Tai va, šitas žmogus sukūrė mepą šitam žmogui palidėję. Tai aš vis tiek jį sužaidžiau, jis realiai buvo skirtas man akivaizdžiai, jis buvo skirtas šitam žmogui, originaliam Minecraft'o. Nes aš žinau Minecraft'o kūrėjui, bet buvo still fun. Bet įtartinai, originalus kūrėjas padarė sunkesnius mepas, negu jis padarė jam. Bet galim realiai apžiūrėti spectator režimą. Ir gerai, mepas, žinau, kad visgi nėra labai ilgas. Įtartinai aš ilgai, nu, pusvalandį. O pusvalandį gerą žaidžiau, grubiai. Na, hebra, žinau, kad tikriausiai šiam kartui buvo kaip ir viskas. Taigi, žinau, kad tikiuosi jums patiko šitas video. Bet čia bus kas, taigi, žinau, na, ačiū žiūrėjus. Smūdų visi ir viso gero.